Sveiki, esu Aleksas, studijuoju Danijoje, Vilniaus universitete, Global Business Engineering, esu trečia kursis. Pasirinkau studijas Danijoje, nes norėjau atrasti save, pamatyti kažką naujo, susipažinti su žmonėmis iš viso pasaulio. Pačios paskaitos vyksta labai mažose grupėse, maždaug nuo 20 iki 40 studentų. Kaip jau minėjau, viskas vyksta anglų kalba. Mokslas paremtas praktika bei teorija, tai reiškia, jog 12 savaičių mokinėsi teoriją, likusias 3 savaitės mokinėsi praktiką. Tai tarkim, kai man buvo praeitais metais, mokinomės apie saulės baterijas, kaip jos veikia, o paskui ėjom į lauką, junginėjom, žiūrėtėm prie saulę, testavom, darėm projektą. Pats gyvenimas nėra labai užimtas, aš studijuoju bei dirbu, pats pilnai išsilaikau ir problemų dėl išgyvenimo nėra. Kaip jau sakiau, laiko tikrai užtenka, nes yra apie 23 valandos per savaitę mokslų ir dar 10-15 darbo. Laisvalaikis, tai būna su draugais, su pažįstamais, sportas, barai, nu kas jums patogu. Pats būstas. Būstas susirasti Danijoje nėra labai lengva, tačiau yra website, yra žmonės, kurie padeda susirasti. Realiai nueini, užsiregistruoji, išsirinki ir gauni atsakymą po kelių mėnesių ir eini gyventi. Taipogi, gyvenant bei studijuojant Danijoje yra didelės galimybės išvažiuoti į užsienį. Nors jau atrodo jums, aš jau esu užsienį Danijoje ir man niekur nereikia važiuoti, bet jeigu yra galimybė išvažiuoti už Europos, tai kodėlgi ne. Pat asmeniškai buvau išvažiavęs į Kiniją 5 mėnesiams, Pekine studijavau ir gerai praleidau laiką.